Šalies futbolo A lygos pirmasis ratas baigėsi skandalu. Dviejų stipriausių lygos komandų ekrano Sūduvos susitikime panevėžiečių pergalė 1-0 lėmė teisėjo Sergejaus Lyvos klaida, kurią matė visa Lietuva, tik ne tų rungtynių inspektorius Gercas Žakas ir ne Lietuvos futbolo teisėjų asociacija. 11 metrų baudinį į Sūduvos vartus skyrė Lyva, prieš tai neužfiksavo ekrano polėjo Tado Markevičiaus žaidimo ranka. Įvykį matęs teisėjų asociacijos prezidentas Jonas Braga teigia, kad vaizdo medžiaga dar nieko nereiškia ir tokiose situacijose svarbiausia vadovautis metodika. Nereikia žiūrėti, reikia metodikom vadovautis, o ne įrašus peržiūrinėti. Tai jūsų nuomonė teisėjas teisingai pasielgė? Inspektoriaus nuomonė jis pasielgė teisingai. Kol kas tiek nuomonių. Inspektoriaus nuomonė jis pasielgė teisingai. Jeigu bus kitų nuomonių, mes tas nuomonės svarstysim. Kol kas aš negaliu nieko daugiau jums pasakyti. Teisėjų asociacija Sergejaus Lyvos ir jo asistento Viktoro Chileckio klaidų neižvelgė ir prieš metus vykusiose rungtynėse tarp Tauragės Tauro ir Vilniaus Vėtros, kurią tada treniravo dabartinis Sūduvos treneris Virginijus Liubšys. Tąkart dviejų Vėtros įvarčių neįskaitęs Lyva liko nenubaustas. Tačiau ne tik Lyva, tačiau ir teisėjų asociacijos prezidento giminaitis Audrius Kancleris po klaidų yra nebaudžiamas. Šį sezoną teisėjai atėmė pergalę iš Šiaulių klubo prieš dvi savaites vykusiose rungtynėse su tuo pačiu Panevėžio ekranu. Tada šiauliečių gynėjas Laurynas Rimavičius pelnė įvartį, tačiau teisėjai susigalvojo nuošalę ir įvarčio neįskaitė. Kanclerio klaidos liko nepastebėtos ir praėjusią savaitę, kai Žalgirio ekrano rungtynėse, anot žalgiriečių vyriausiojo trenerio, šis taikė dvejopų standartus. Teisėjai atsimena keleto metų istoriją, kai kancleris rungtynių inspektoriui, kad šis nerašytų žemo balo, pasiūlė kyšį. Apie tai sužinojęs asociacijos prezidentas, įvykį tiesiog nutylėjo. Kitose 11-ojo turo rungtynėse užfiksuotos net trejos lygiosios. Kauno Tauro susitikimas baigėsi 1-1, Mažeikių Šiaulių ir Kruojos Atlanto įvarčių nebuvo įmušta. Pergalė 2-0 išvykoje prieš Dainavą iškovojo Vilniaus Žalgiris. Paskutinėse turo rungtynėse Klaipėda Gargžduose 0-3 pralaimėjo Bangai. Aurimas Budraitis, Tomas Ramanskas, Sport 1 žinios plus.